Ir sakau, arba tu man keli algą, arba aš išeinu. Žinai, ką jis man pasakė? Tas asilas man pasiūlė 200 litų. Sušiktus 200 litų man pasiūlė. Tada jaučiu, jis išgirdo tai, ko negirdėjo per visą savo gyvenimą. Aš šiaip žmogus ramus, niekada nesikeikiu. Nu, bet tada tikrai nesusilaikiau. Ko žiūri? Ir ką? Nu ir dabar sėdžiu be darbo jau savaitę, kaip ir tu. Gytis jau pradėjo dirbti. Pusę metų be darbo trinės pagaliau susirado. Jis man nieko nesakė. Aš tik 3 dienas dirbu, nebuvo progos. Tu geriau paklausk, kur jis dirba. Autoservisai įsidarbinau vairuotojų. Tu autoservisai? Ar tu žinai, kam priklauso tas autoservisas? Nepradėjo gerai. Ne, tai tu tik pasakyk. Viskas ten normaliai. Jis dirba pas Henką. Nieko ten ypatingo. Darbas kaip darbas. Koks skirtumas, pas ką dirbi? Nu ne, tu nesakyk. O tai kiek jie tau moka? Dabar sakė, mokės minimumą, paskui pakels. Šūdą jie pakels. O kaip ten tie visi reikalai? Kokie reikalai? Nu, tipo... Baigt, viskas ten normaliai. Žmonės kaip žmonės. Apsiraminkitis. O tu nebijai? Ko nebijau? Taigi gali nušaut. Spauda šūdo primala. Nieko jie ten nesišaudo. Tu gal durnas visiškai? Kam tu jį nušovei? Aš netyčia. Niekad taip nebuvo. Sakau, žiūrėjau, pats iššovė. Pistoletas pats nešaudo, asilė. Jofana, Igoriokai, tu debilas. Tu pažiūrėk, ką pridirbai. Nafik, tą gaiduką reikėjo nuspausti. Aš nežinau, aš norėjau pakalbėti.